Sveiki, draugai, iš tikrųjų dėkui jums už kiekvieną laiką ir komentarą, labai didelis ažiotažas po paskutinio video, per savaitę 6000 peržiūrų, tai yra iš tikrųjų labai labai daug ir turbūt netemsim gumos ir šiandien norėčiau su jumis pakalbėti apie juridinius statusus, tai yra individualią veiklą, verslo liudimą, UABą, ABą ir taip toliau. Čionais jūs matot visą sąrašą iš tikrųjų juridinių statusų, kurie yra dabar leidžiami, galimi Lietuvos Respublikoje, bet aš nenoriu apie kiekvieną jį kalbėti, nes aš manau, kad tai bus ir neįdomu, ir man sunku, ir man tiesiog, pavyzdžiui, čionais yra parašytas visas tekstas, parašė man mūsų buhalterė, beje, jų kontaktus numesiu, aš jums aprašymą iš tikrųjų rekomenduoju, bet tai yra iš tikrųjų tiesiog nebeįdomu. Aš jums papasakosiu iš savo praktinės pusės, kaip aš dirbu, kodėl pasirinkome būtent tokį juridinį statusą ir taip toliau. Taigi visų pirma, mūsų juridinis statusas yra uždaroji akcinė bendrovė, UAB Geležinė akademija. Kodėl mes pasirinkom būtent UABą, tai yra dėl to, kad jeigu jūs per 12 kalendorinių mėnesių importuojat prekių daugiau negu už 14 tūkstančių eurų per metus, per 12 mėnesių, daugiau negu 14 tūkstančių eurų užsivežat iš kitos šalies, jūs automatiškai tampat PVM mokėtojų. Galima tapti PVM mokėtojų ir vykdant individualią veiklą, bet aš nusprendžiau, kad reikia būtent atidarinėti UAB, kadangi vėlgi pasikonsultavau su profesionalais, su apskaitininkais, su buhalteriais ir man pasakė, kad turint UAB, tavo atsakomybė yra labai ribota. Sakykim taip, įsivaizduokit, jūs atidarot UAB ir visas turtas, kuris yra užrašytas ant įmonės, tik tai šituo turtu jūs kaip ir atsako. Tai reiškia, pavyzdžiui, jeigu šis kompiuteris yra įmonės, pavyzdžiui, televizorius yra įmonės ir prekių, pavyzdžiui, už 10 tūkstančių eurų irgi yra įmonės. Tai reiškia, jeigu kažkas įmonė atsitinka, sakykime, bankrotas, dar kažkas, tai jūs atsakot tik tai šituo turtu, kompiuteriu, televizoriu ir tom prekiam. Jeigu jūs vykdot į individualią įmonę, tai reiškia, kad jūs, vadovas, atsakot visų savo turtu. Sakykime, jūs turit būtą, automobilį, garažą, dar kažką ir kažkokiom tai problemom atsitikus, sakykime, bankroto bylai iškeltai arba kažkokiam ieškiniu dar kažkas, jūs visada atsikinėsit ne tik individualios įmonės turtu, bet ir savo nuosavu. Tai reiškia, suprantat, labai labai, sakykime, taip neapsimoka. Kalbant apie PVM mokėtojo statusą. Kaip ir prieš tai sakiau, per 12 kalendorinių mėnesių importuojat daugiau negu už 14 tūkstančių, automatiškai gaunat PVM mokėtojo kodą. Jeigu per 12 kalendorinių mėnesių jūsų pajamos viršė 45 tūkstančius eurų, nesvarbu, iš Lietuvos tik tai prekiavot, iš Lietuvos tik tai prekės dar, arba paslaugas teikėt ir taip toliau, jūs irgi automatiškai tampat PVM mokėtojų. Tai reiškia, kad kiekvieną mėnesį iki 25 dienos, kalendorinės dienos, jums reikės susimokėti 21% nuo jūsų uždirbtų pinigų. Vėlgi, PVM'as, čionais plati tema, reikės sužinoti, kad yra pirkimo PVM'as, pardavimo PVM'as, jeigu pardavimo PVM'as viršė, tada permokat ir taip toliau. Čionais yra apie ką iš tikrųjų pakalbėti, bet tai yra, sakykime, šiek tiek platesnė tema ir jeigu jūs galvojate atsidarinėti kažkokią tai naują veiklą, naują verslą, būtinai vis vien kreipkitės pas specialistus, jie jums patars, parekomenduos dėl to PVM kodo, dėl juridinio statuso. Patys, mano manimu, nieko nespręskit, aš jums bandau suteikti tokią bazinę informaciją ir būtent iš savo praktinės pusės. Kaip mes dirbam? Mes turim elektroninę parduotuvę ir mes turim fizinę parduotuvę. Fizinėje parduotuvėje pas mus yra du atsiskaitimo būdai, tai yra grynieji pinigai per kasos aparatą ir yra postterminalas. Tai reiškia, galima atsiskaityti ir kortelę. Pasakoju jums praktiškai. Kiekvienas žmogus, kiekvienas klientas atėjęs pas mūsų parduotuvę kažką įsigyja. Pavyzdžiui, įsigyjęs į prekį už 10 eurų ir jeigu jisai sumoka grinais, aš reiškia, įmušu 10 eurų ir paspaudžiu specialų klavišą kasos aparate, kuris duoda informaciją, kad tai buvo grynieji pinigai. Pirmiausius pinigus įdedu į kasą ir nes pinigai kaupiasi. Kiekvieną rytą aš darau įdėjimą, tai reiškia visą tą sumą, kuri liko iš vakardienos ir taip pat galiu daryti išėmimą. Sakykime, pavyzdžiui, kasoje yra 1000 eurų, matau, kad man kasoje tiek pinigų yra tiesiog per daug. Ir sakykime, pavyzdžiui, padarau 500 eurų išėmimą. Išimu 500 eurų, vėlgi kasos aparate tą pažymiu, tokį čekį gaunu ir tuos 500 eurų aš, pavyzdžiui, nueinu ir padedu į kortelę ir po to atsiskaitau už būsimas prekes ir taip toliau. Taip pat yra postterminalas. Postterminalas vėlgi kažkas žmogus moka, sakykime, jisai sumoka 10 eurų kortelę, aš įmušu vėlgi į postterminalą, jisai atsiskaito, vyksta ryšys su banku, į banką, bankas po to šitos visus pinigus sekančią dieną man numeta į sąskaitą, jūs pasirašot sutartį su banku ir
Aš vėlgi kasos aparate pažymiu, kad 10 eurų buvo sumokėta, bet jau negrinai, su paspaudžiu kitą klavišą, reiškia, buvo sumokėta kortele. Post terminalą aš asmeniškai naudoju juos UAB Hansap įmonės paslaugomis, jie begalė post terminalų ir visų tokių sprendimų turi, kas yra iš tikrųjų gerai. Kasos aparatas buvo įsigytas, jisai toksai mažas, kaip matau dabar video, beje. Jisai yra mažas, portabilus, jisai turi baterijas ir jeigu, pavyzdžiui, kokią nors parodą išvažiuosiu, tai man labai patogu tiesiog pasiimti susim baterijas, nereikės pasavios įtampos, kad tiesiog veiktų aparatas. Taip pat kartu su UAB yra vykdomas ir pildomas toksai žurnalas, kaip dabar matot vėlgi video. Šio žurnalo pildymas gali būti atliekamas tiek apskaitininkų, tiek jūsų pačių, jeigu jūs suprantat, ką reikia daryti ir kaip pildyti, viskas ok. Pas mus, pavyzdžiui, Anastasija viską tai užpildo, nors jinai, aišku, turi ir ekonominį išsilavinimą, bet mes patys buhalterijos netvarkom, mes pasisamdė specialistus, mažiau galvos skausmo, sakykim taip. O šitos žurnalus pildo pati Anastasija. Kartą į mėnesį vėlgi viską priduodat, visus čekius tenais klijuojat. Tiesiog nesinori dabar rodyti čekių, kadangi ten matosi tam tikros sumos. Aš manau, kad retas žmogus, kas bus, sakykime, laimingas už mus, daugiau heiterių tiesiog atsiras ir tiek, kaip pamatys sumas. Tai va, kartą į mėnesį tai yra viskas priduodama, mes viską susiunčiam apskaitininkui, jinai paskaičiuoja. Kiek reikia sumokėti PVM, sumokat PVM iki 25 arba 25 dieną ir iš tikrųjų ramiai savo mėgat. Vienintelis patarimas, draugai, jums. Visada mokėkit mokesčius, nes tokiu būdu jūs tiesiog ramiai mėgosit ir jeigu pas jūs ateis kažkokia ta instancija, jūs visus dokumentus turit, jūs visada viską mužote kasą, jokių problemų, jokių pretenzijų niekas jums neturės. Iš tikrųjų tai yra žymiai lengviau, negu kažkur bandyti kažką paslėpti, nes tai yra didelis galvos skausmas. Tai va, draugai, ir dabar bus atsakymas į vieno iš jūsų komentaruose užduotą klausimą. Beje, po šiuo video irgi palikite vieną savo klausimą, į kurį aš atsakysiu jau sekančiam video. Klausimas buvo nuo Dominiko. Klausimas, kaip pritraukti pirmuosius klientus, kodėl jie pas tave būtent perka? Draugai, Dominikai ypač, jeigu tu manęs nepažinojai prieš 1,5 metų, tai turbūt dėl to ir uždavinėjai šitą klausimą. Iš tikrųjų, mes socialiniuose tinkluose, Facebook'e, YouTube'e, Instagram'e esam aktyvus jau 4 metus. Tai aš jau tenai, sakykim, turėjau sekėjų kažkokią tai bazę, prieš tai dirbau toj pačioj sferoj, tai jau turėjau kažkokių tai klientų. Ir sakykim, kada aš įkūriau savo verslą, aš visiškai kitaip įkūriau verslą, negu prieš tai dirbau, aš žinojau, kokiais produktais aš norėsiu prekiauti, kokia bus kainodara, kokios yra mano stipriosios pusės, kokios yra silpnosios pusės, būtent paties produkto arba to produkto, kurio galima buvo prekiauti, bet aš tiesiog neatsivežiau. Kodėl eina pas mane, aš taip įsivaizduoju, iš tikrųjų, irgi dažnas klausimas, kodėl, pavyzdžiui, nepasisamdot kažkokio tai darbuotojo. Tai yra labai paprasta, tai yra dėl to, kad žmonės ateina pirkti pas mane, pas Nastę, nes jie mane pažįsta. Jie mano veidą matė jau virš 400 video, pavyzdžiui, YouTube, Facebook'e kiekvieną dieną mato, mes vis live transliacijas padarom ir taip toliau. Tai žmonės, tai reiškia, kad jie jau manim pasitiki, jie žino mano veidą, jie žino Nastės veidą, jie žino, kad mes turim ne tik elektroninę parduotuvę, bet ir fizinę. Tai reiškia, kad jie gali bet kada ateiti į mūsų parduotuvę, su jomis pabendrauti arba užsisakyti kažkokių tai planų, sakykim, paslaugų, tai yra sporto mitybos planų. Ir jie žino, kad mes niekur nedingsim, kad mes turim, sakykim, taip savo būstinę, kad ateis, visą pasikonsultuos, paspaus ranką ir jeigu kils kažkokių tai nesklandumų, tai mes visą esam čionais. Tai aš manau, kad būtent dėl to pas mus ir perka, nes mes esam aktyvus Facebook'e ir mes turim tai vadinamą tokį respektą, kurį iš tikrųjų labai sunku įgauti, labai lengva prarasti, todėl man yra labai svarbi jūsų nuomonė, jūsų komentarai, jūsų laikai, ką jūs norit, ko jūs norit, kokio video norit, kokio turinio norit ir aš bandau jums vis daugiau ir daugiau būtent duoti tos naudingos informacijos. Tai vat aš visada atsižvelgiu būtent į savo žiūrovą. Tai vat aš manau, tai yra pagrindinė priežastis, kodėl žmonės būtent perka pas mane, o ne kažkur kitur. Draugai, iš tikrųjų ačiū, kad žiūrėjote. Kiekvieną kartą jums sakau, kad laikinkit ir komentuokit. Kuo daugiau yra grįžtamo ryšio, tuo labiau esu aš paskatintas kurti kažką naujo, atsakinėti jums su klausimus, daugiau informacijos suteikti būtent jums apie tai, ko jūs būtent norėtumėt. Tai dabar nesikuklinkit, pasakykit laiką, pakomentuokit ir jeigu jums patiko video, aišku, galite ir pasidalinti šiuo video. Susimatysim jau po savaitės, draugai. Iki.